Aš visą, kaip sakau, visą laiką tapau pagal energijas ir tai pas mane atspindi mąstymą. Ir kiekvienu kartu labai skirtingai, kaip, nu, kaip tapus arba kai nori išgauti. Tas paveikslas bus vienam verslininkui. Daugiau negaliu, nes pažįsiu energijas. Tai turi būti, kaip sakau, subtilu. Nėra tai, kad vat, užsinori, kiek nori tapai, o pagal kaip energiją. Nes pas mane dar labai įdomus darbas. Darbas pagal energetiką su, ir su laukais. Tai va. Ir nėra tai, kad pas dailininkus pasidėjo tam tikroje vietoje, o pas mane darbas gali keliauti labai įvairiai. Tiek ir ant žemės, tiek ir visur. Tai va, ir šitas darbas yra, kaip nekeista, visiškai naujas. Naujas koloritas ir naujas dagi matmenų, kaip sakyti, ir potėpių, ir dizaino, kadangi tai daugiau atspindi Japonijos šitą, nu, kaip sakyti, tą visą lygį, kaip matote, visiškai daugiau toksai pailgas ir tradiciškai dagi pradėjau rašytis naujas mano vardas ir visiškai viskas naujai. Kada ateina užsakovas klientas, aš labai giliai išklausinė, ko jisai norėtų ir ką vati, atvaizduoti, arba kaip čia pasakyti, kokį rezultatą jis norėtų pasiekti per meną savo versle, savo kaip, aplinkoje arba aplamai savo idėjose. Ir tada, vat, kada aš pati ruošiuosi tam tapimą, aš pati turiu būti labai labai švari, labai, kaip sakyti, energetiškai ir labai subtilų gyvenimą būdų gyventi, kad galėčiau ištapyti ir išgauti to, ko reikia užsakovui. Tai gyvenimo būdas, tai yra tokio vat, koloritai, kada tu gali, kaip sakyti, klientui atiduoti visą save, visą savo į paveikslą ir tapydama tu vat komentuoji
klientui, kad ką jis gali pasiekti. Ką jis gali, va, tas paveikslas turi būti, pavyzdžiui, tam tikroje vietoje, kad jis gautų, kaip sakyt, naudą, kad tas darbas gerai dirbtų, nes tai yra kaip ir CD diskelis, visa informacija. Monitorius yra niekas, jeigu neįdėsi diskelio, jeigu negausi, neįdėsi programos ir tai tikrai tu nieko nematysi. Tai vat lygiai taip pat ir darbas. Yra informacija sudėta, yra programa, kurio verslininkas ir pasaulis pasiekia per meną. Kai grįžau iš Danijos, reiškia, 96 metais ir tada pastebėjau, kad verslo pasaulyje, ofisuose yra paveikslai, menas, aplinka, kur verslininkam neduoda išsamaus mąstymo. Ir derybų kambaryje, pabuvus pusę valandos, tu pradedi jau, kaip sakau, lūšti ir nebemastai, kokias sutartys, ką toliau daryti. Ir aš atkreipiau dėmesį, kad verslo pasaulyje nėra vat, tokio meno, kuris apimtų verslą, šeimą, kaip sakyt, konkurentus, aplinką ir duotų gerų rezultatų. Ir nuo to vat, aš pastebėjau, kad kreipiausi į vienus dailininkus ir kitus ir pastebėjau, kad mano ta verslo gyslelė ir menas nuo pat vaikystės ir pradėjau panaudoti, kad biuruose, kad būtų mano paveikslai, kurie atneštų nu, didelius rezultatus verslininkams, užsakovams ir jų namų aplinkoje, namų erdvėje, ir kur sudaro tai visumą. Į didelius pasiekimus, į konkurentus, į pasaulio regioną ir tai, kad dirbantis žmonės mano aplinkoje sukurtoje nu, paveikslų galerijoje, jie pradeda gerai mąstyti naują produkciją, naują kažkokias atradimus, naujas vizijas. Ir tai man paliko idėją, kad aš turiu apjungti visą savo talentą, kurį sukūrė nuo pat vaikystės, nuo pat gimimo. Nes aš tada pradėjau, nu, pati atsimenu, nuo 3 metų aš visiems sakiau, kad aš tokia būsiu. Ir pradėjau matyti spalvas ir visą tą savo meną sujungiau su verslu. Šitas menas nėra vien kaip žaismas spalvų arba menas. Jisai yra in ir jan, ir yra meridianai, yra taškai, yra viskas. Bet tai yra visumoje, kad tas paveiktas to pačiu turi ir gydomąją, ir pasąmonės poveikį, ir visą kitą, ko pasauliu dabar ir reikia. Dauguma verslininkų net nežino, kad jų kabinetos arba kitur aplinkoje kabo paveikslai, bet jie nežino, kokį poveikį tai duoda. Vat šitas darbas buvo 10 metų tapytas. Ir tai yra Van Gogas, geriausi dažai, aliejus ir bet tai ir vėl tai atiduodi visą save, visą savo reprodukcijos tą kaip sakau, turinį esmę, kur tu įkūnyje kažkokiam tai darbe. Ir labai nu, keista, kad teko ištapyti tiek Italiją, tiek regioną Anglijos, Vokietijos, Prancūzijos ir šitą labai įdomiai koloritas Amerikos, labai įdomiai, kad kaip tauta labai įdomiai atspindi mene.
Ir tai labai mane žavi, ir Indija teko nutapyti, ir tikrai kiekviena šalis turi savo koloritą, savo braižą ir savo techniką. Tas mane labai nustebino, kad išgavus per meną.